Labas vakaras, bet safe. Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Lietuvos krepšinio lygoje ketvirtfinalio etapas tęsiasi. 1% tikslumu, dar turint omenyje, kad šiandieną nėra Martyno Gecevičiaus. O tokios prabangos kaip netikslų Šulskio. Lekūną metimą iš garų padėčių negali sau. Milleris. Sėkmingai pamušo kamuolį, tačiau pritrūksta šiek tiek galbūt kovingumo iš Juventus žaidėjų pusės. Komandos atstovais, na, maksimalus profesionalas yra jis ir tai neatsispindi jo darbe, o čia Nikola. Įmetamas kamuolys arčiau krepšio. Ir ta komunikacija tarp aukštų skirtumas aptirpsta iki 7. Ojojoj, koks neapdairus perdavimas. Milleris iš viršaus ir užsikūrė. Tame lemiamame mače bent jau man paliko labai solidų įspūdį. Šulskis po driblingo iš toli ir pataiko. Pirmasis Utenos komandos Giedraitis patirtis prieš jaunystę Erinkonų reikia atakuoti krepšį iš toli ir dabar sukrinta jau ir sudėtingi. Be abejo, gali keistis kardinaliai. Žemaitis įsileido į baudos aikštelį į varžovą, į Lipkevičius. Visas rungtynes nešaudys pro šalį. Žaidėjų netektis tą favorito statusą. Lietkabeliui dar labiau sutvirtino Kasparas Berzinis. Lietuvatis būdamas laisvas metą pro šalį. Čia gerai skaito situacija Lekūnas, jo puikus perdavimas šiandien. Į baudos aikštelę Radičevičius ir kokį stogą. Dabar jam išrašo Erinktonas. Šulskis laisvas, iš toli tranzicija priekį Utenos Uniklub Juventus. Utenos komandos centras, Dovydas Giedraitis ir ar bus per minutę plus 10. Lekūnas, surastas Gustys ir čia jau Rokos Gustys. Gaudo pataikytas dvitaškis. Berzinis. Ir 3 taškai, Kasparas Berzinis. Kandinutė labai brangiai kainavo. Utenos komandai Radičevičius. Trečias Nikola Radičevičiaus dvitaškis. Priešingai labai prastai ir dovanoja kamuolį varžovams. Tomas Delinkaitis. Gigai. Šis atgal į perimetrą Matuliui. Gintautas Matulis 3 taškai. Ir Baltos. Ilsina ir Patriką Millerį. Svarbi be abejo atkarpa Utenos komandai. Tomas Lekūnas iš toli. Tikslas. Lekūnas ten rizikuoja gynybą ir dabar vėluoja prie Aureliko. Kaip rankiai kainuoja. Šulskis veidu į krepšį. Koreniukas iš po krepšio ir Utenos sekundės prieš šį daug lėtesnis Koreniukas. Lipkevičius. Padėtis buvo gera, bet sudėtinga metimą atlieka ir Šorčia Gavičius po sekundės atakai. Milleris žais vienas. Jo metimas iš vidutinio nuotolio. Petrikas Milleris. Milleris jo metimas nuo vienos kojos nėra. Nėra ir turėsime pratesimą. Šulskis. O štai taip, šiek tiek pasiseka dabar Vytautui Šulskiu, bandė iki rankose kamuolys. Jo prasiveržimas ir 2-1, nerealu. Rungtynė šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje, Kalaidzakis, karštas graikas. Pratesimo pabaigoje yra žūtbūtinės vertės. Milleris iš vidutinio nuotolio. Dar kartą ir Patrikas Milleris. Ne, Milleris. Šulskis. Vytautas Šulskis. Erinktonas 5 sekundės. Šulskis iš toli. Nėra ir Koreniukas nekovoja kamuolio Panevėžio. Centrinėje aikštėje šiandien šventė. A, viskas, viskas. Aš. Fejerverkai gali pradėti šaudyti. 102, 101.